Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Morkų. Jėzus pasakė savo mokiniams: žiūrėkite, budėkite, nes nežinote, kada ateis tas laikas. Bus kaip su žmogumi, kuris iškeliavo svetur, paliko namus ir davė tarnams įgaliojimus, kiekvienam paskyręs darbą, o durininkui įsakė budėti. Taigi budėkite, nes nežinote, kada grįš namų šeimininkas, ar vakare, ar vidurnaktyje, ar gaidgystėje, kad netikėtai sugrįžęs nerastų jūsų miegant. Ką sakau jums, sakau ir visiems, budėkite. Girdėjote Viešpatie žodį. Pradedame advento laiką, kuris pačiu pavadinimu mums kalba apie ateitį, apie ateitį, apie dalykus, kurie artinasi prie mūsų. Mes kalbame apie laiko tėkmę, kurioje esame, dienas, ateities dienas, kurios vis labiau artėja prie mūsų ir į kurias galiausiai įžengiame. Tačiau adventas ypatingai mums kalba ne tik apie tokius besmenius dalykus, kaip pavyzdžiui, tas pats laikas, bet kalba mums apie ateitį asmens, Viešpaties, apie jo laukimą. O tuo pačiu tai adventas mums kalba apie susitikimą. Advento laikotarpis, kaip gerai žinome, bažnyčios liturgijoje kiekvienais metais vis primena tuos tris didžius laukimus. Istorinį laukimą, kuris buvo praeityje, kai ilgus šimtmečius žmonija, ar išrinktoji Dievo tauta, Izraelio tauta, laukė žadėtojo Mesijo. Tas laikas pasiekė savo viršūnę, kulminaciją, išsipildė Jėzaus Kristaus įsikūnijime. Tačiau advento laikotarpis bažnyčios liturgijoje taip pat pabrėžia ir kitą laukimą. Taip, tai yra laukimas nukreiptas ir į ateitį, į Jėzaus Kristaus sugrįžimą. Tau paties Jėzaus Kristaus, kuris, būdamas Dievas sūnus, įsikūnijo dėl mūsų, tapo žmogumi, už mus mirė ant kryžiaus ir prisikėlė. Laukiame jo sugrįžtančio. Nežinome nei dienos, nei valandos, bet pasitikime, kad jis sugrįž. Ir kad bus tada galutinai įsiskleis jo karalystė. Taikos, teisingumo, meilės karalystė. To ilgisi mūsų širdis, ilgisi gyvenimo, amžino gyvenimo. Tačiau adventas taip pat mums kalba apie dar vieną labai svarbų laukimą, budėjimą. Tai yra budėjimą, pastangas pažinti Viešpaties artumą jau dabar. Nes jeigu vien tik tai galvotume apie praeitį, prisimintume tą laukimą, kurio gyveno žmonija iki Jėzaus Kristaus, arba jeigu vien tik tai galvotume apie ateitį, kurios nežinome, kada jinai išsipildys, kada pasibaigs laikas ir kada galutinai įsisleis Dievo karalystė, viskas kažkaip būtų toli nuo mūsų. Arba toli praeityje, arba kažkur tai ateityje, bet kažkaip nepasiekiama. Tuo tarpu labai svarbu prisiminti ir tą tiesą, kad Jėzus yra su mumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos, kaip jis pats yra pažadėjęs. Ir todėl laukimas, į kurį mes turime atsiliepti šiandien, mes esame jį raginami tokiu tarsi raktiniu žodžiu, budėkite, ką šiandien mums ir Evangelija primena. Ką tai reiškia? Budėti reiškia stengtis pastebėti, kur Viešpats yra šiandien mano gyvenime. Pastebėti dalykus, kurie galbūt man užstoja tą Dievo artumą. Dievo, kuris veikia ne tik tai praeityje ar veiks kažkada ateityje, ne tik Dievo, kuris ne tik yra kažkur toli garsiuose šventovėse, į kurias keliauja piligrimai, ar į kurias ir mes ateiname, kad ir šioje Dievo gailestingumo šventovėje, kai susirenkame maldai, bet Dievo, kuris taip pat
yra labai arti mūsų ir mūsų kasdienybėje. Kad ir pačiuose kukliausiuose mūsų namuose, mūsų kambarelyje, kuriame galbūt nėra nieko nei prabangaus, nei kažkaip, kas kitaip patrauktų žmonių dėmesį. Tik tas kasdienybės paprastumas, kai kada tiesiog monotonija. Bet Dievas yra ten. Ir budėti, tai reiškia stengtis atpažinti viešpatie, o kur aš tave šiandien sutinku? Kas užstoja, užtemdo mano akis ir neleidžia tavęs pamatyti? Kokios mano baimės, mano rūpesčiai, kažkokia tai neviltis, nuoskaudos ar kokie kiti panašūs dalykai? Kas man trukdo tiesiog priimti naują dieną su viltimi, su džiaugsmu, kaip nuostabią tavo dovaną. Diena, kuri yra tarsi dar švarus lapas, neprirašytas, bet kur nuo manęs priklauso, ką aš į tą dieną įrašysiu. Klauskime viešpaties, kokiu būdu galėtume jį atpažinti savo dienoje, savo kasdienybėje, atpažinti kitame žmoguje, namiškiuose, šeimos nariuose, kaimynas, kaimynė, kiti žmonės, su kuriais mūsų santykiai galbūt kažkokios įtampos, ar kaip kitaip pašlyja tie santykiai. Kaip atstatyti, atkurti tuos tiltus tarp mūsų, skirti laiko vienas kitam, kai dabar mes karantino sąlygomis tiesiog esame kažkiek lyg ir priverstinai turime daugiau laiko praleisti su artimiausiais žmonėmis, bet tą laiką taip pat raskime būdų, kaip jį gerai panaudoti, kad nepabėgtume kažkur vieni nuo kitų, bet kad išties pabūtume drauge, skirtume vieni kitiems dėmesio, skirtume meilės. Nes ten, kur yra meilė ir gailestingumas, kur yra atjauta kitam žmogui, ten yra Dievas. Atpažinkime jo buvimą mūsų kasdienybėje. Budėjimo laukime jo ateinančio, atėjusio, ateisančio laikų pabaigoje, bet jau ir šiandien esančio arti mūsų.